Ne iš iknaskėlės, sakiau, į kelnes. Paprasčiausiai iš galo į kelnes, va tai va, įsikiši ir varai. Bet turi filmuoti kažkas tą. Palaukim. Jisai lošia tikrai gerai. Kuris? Aš garantuoju, pagal išpildą matau. Jis jaučia mėgėjų lygį metą po 15 taškų minimum. Gerą atmintį turi, gal tikrai taip ne per daugiausiai vartoja. Kaip čia, sakai? Gerai. Aš matau, kad reikėjo nuskus galvą arba mane dėtų per daug skiri dėmesį savo plaukam. Beveik. Ne, nėra. Beveik. Nėra. Jūs kažkokią tai man šnipą davėte komandą. Davai, prašau. 50 sekundžių iki pabaigos, mėlyjei. Sunkyta minutė ir... Griebk už kiaušų. Tai gal sumeta! Sumetam! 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 Labas, su tavimi sveikinasi laida Sumetam. Laida apie krepšinį su specialiais pabarstukais. Žiūriu į laikrodį ir matau, kad atėjo laikas suburti 2 komandas ir susilažinti. Šiandieną bus daug užduočių, daug taiklių ir netaiklių metimų. Ir aišku, tai būtų neįmanoma be mūsų mylimo, gerbiamo rėmėjo. Gėris – milijardus gerųjų bakterijų turintis fermentuotas gėrimas, kuris turi daugiausiai gerųjų bakterijų kultūrų pasaulyje – net 96. Šis unikalus derinys gali palaikyti virškinimą, padėti išlaisvinti maistinės medžiagas ir padidinti žarnyno atsparumą. Sumetam! Kiekviena komanda turi turėti savo kapitoną, taigi atėjo metas susipažinti su jais. Man po kairę stovi pirmasis kapitonas, žmogus, kuris iš mūsų visų labiausiai čia panašus į Jėzų. Ir aš kalbu ne apie išvaizdą, nes tai yra Airidas Jankus, o po dešinę antrasis kapitonas. Jeigu jums atrodo, kad kažkur leidžia orą, kažkas leidžia padangą, kažkas, tai žinokit, ne. Čia tiesiog mes su Tomašu kalbam lenkiškai, nes man po dešinę Tomaš Rinkevič. Aplodismentai mūsų kapitonams. Uždės ovacijas. Sveiki, vyrai. Sveiki, čia. Vyrai, ar mėgstat krepšinį? Labai. Labai? Nu, pastarosius 10 metų mažai žaidžiu, bet seniau žaisdavau. Aš žinau, kad tu kartais užsuki, taip sakant, į varžybas. Nu, ne kartais. Kada? Tai Kauno Žalgirį palaikau. Tai nežinau, kada. LKL'as, Eurolyga. Nu, čia aš tavęs klausiu, kada. Tai į Eurolyga ar į LKL nevaikštai kaip tikras Vaikštau. Vaikštai? Vaikštau. Super. Tomašai, tu kaip tikras lenkas tinklinis. Kaip tikras lenkas, mėgstu žodžio laisvę, mėgstu kariauti prieš rusus. Ne, jokauju, pasižiūriu, bet labiau vakarietiška, NBA. Keista man, kad Vilniaus Jėzus palaiko Kauno Žalgirį, tai reikės šiandien gal susidaroti, projektą, kad turėtų grįžti atgal į sostinę. Kad grįžtų atgal į doros kelią, taip sakant, mūsų Jėzus. Bet šiaip LKL irgi nerenka Vilnius, nereikia čia. Nu, čia žinai, čia... Dar klausimas, kas daugiau renka, man atrodo, kad Žalgiris LKL daugiau. Man atrodo, Vulsai daugiausiai, nes jie gali savo nusipirkti. Gerai, vyrai, Turim bendrą priešą visi. Visi bendrą priešą turim. Taip, atėjo metas sužinoti, iš ko lažinamės. Jeigu aš laimiu, Tomašas 2 savaitės galvos neskuta. Net nepiliečia su nieko. Bet praustis jam galima. Galima. Jo, Gerai. ačiū Dievui. Jeigu aš laimiu, tai tu nusiskuti galvą. Galva? Jo, galvą. Noriu galvą, noriu. Davai, arba galvą, Arba barzdą. Arba antakis. Barzda, bet durnas. Ne, to prasme. Arba daugiau, arba mažiau, aš tau daviau pasirinkimą. Tai barzdą rinktis gali. Arba paprasčiausiai ant kelių krenti ir prašai savo tėvo, kad nepriklausomai nuo mano nuodėmių, mane Šventas Petras įleistų į tą chatą. Palaukim. Taip, aš nežinau, paprašiau, kad viešpats... Padarėm, jisai leidžia barzdą. Leidžiam tą barzdą. Kad jis nuskustų barzdą? 7 metai nebūnus. O Dieve, 7 dėl to, kad Dievo skaičius baigtas. Ne, tai gerai, galim kažką kitą sugalvoti. Įsikiši bananą į kelnes ir taip grįžti namo, kur ten gyveni. Ne iš iknaskėlės, sakiau, į kelnes. Paprasčiausiai iš galo į kelnes, va tai va, įsikiši ir varai namo. Bet turi filmuoti kažkas tą, ar ne? Tai gerai, aš paldėsiu tave namo, po to numesim jums medžiagą, galim taip padaryti. Nebent tu nori Bolto kviestis, bet tada mes filmuosim, kaip tu sėsi į priekinę sėdynę ir akivaizdžiai parodai, kad taip sėdaisi su bananu ir pasižiūri į vairuotę ir padarai jam... Šitą galim? Viskas čia galima. Gerai, kertam ačiū rankom, Dievu. 3, 2, 1 ir... Lažybos įvyko. Taigi mūsų kapitonai susilažino, atėjo metas pereiti prie drafto. Nereikėjo prieš filmavimą to junk foodo valgyti. Pabandyk.
Na, geriau? Jaučiu, kad mano žarnynui tai tikrai patiks. Geris, kad tavo žarnynas nežaistų prieš tave. Drafto etape kapitonai turi suformuoti savo komandas. Remdamėsi savo nuojautą ir įžvalgumu, jie turės pasirinkti po 3 žaidėjus iš 6 kandidatų. Svarbiausia – tinkamai pasirinkti, nes pusė jų moka žaisti krepšinį, o kita ne. Sumetam! Draftas atėjo metas surinkti savo komandą. Mėly džentelmenai, turime 6 žaidėjus, primenu, 3 iš jų moka žaisti krepšinį. O kiti 3, taip sakant, matė krepšinį, galbūt per televizorių, galbūt kažkada girdėjo per radiją. Turime išsiaiškinti, kuris pirmas renkasi komandą, kuris pirmas renkasi žaidėją. Vaskinam, ar tu nori pirmas rinkti? Nežinau, galime kelnes mautis ir kieno trumpesnis ilgesnis. Nežinau, kaip norit. Ne, vis dėlto aš duodu pirmenybę Dievo sūnui, davai, sūnau, varyk. Gerai, Airidai, rinkis tu pirmas. Tiek pala, tiek nebūk, sakau, nuspėjimas. Prašau. Čia realiai 2,5 bičio labai panašus tave. Vienam trūksta šukuosinas, o kitam tamsesnio... O kitam tikėjimą. Kitam tikėjimą. Numeris? Aš labai nenoriu stereotipizuoti, bet akinukai... Tu turi akinius į Kakašiui skirtus, ar ne? Nepigavau gerai. Tu atrodo, kad daug žolės rūkai šiaip aš nežinau. Gali būt, kad dabar... Tai tinka, ne, tavo į komandą? Raudonas spalva, nežinau, nelabai man. Aha. Tu per daug į mane panašus. Tai gal gerai. Čia reikėtų pagalvoti. Jo. Jisai lošia tikrai gerai. Kuris? Aš garantuoju. Pagal išpėdą matau. Jis jaučia mėgėjų lygį metą po 15 taškų minimum. Garantuoju. Tai renkamės? Ne, bet sako, būtina nuspėjama Tomašas. Ne, nu kaip tu nori, ką aš... O gal pagal ūgį kažkaip, nes mes turime Sabonio antrininką, 1,50 m šuolį. Ne, aš pasimsiu bitą su akinukais, nes jisai šiaip panašus labai žagirio skautą yra Erika Kirvelaitė. Tau geriau žinau. Tu nesi Erikas? Gerai, geriau žinau. Kandidatas numeris 1, paim kamuolį ir parodyk savo sugebėjimus. Nu blogai jau, matau. Paliubom rūko žolę. Paliubom, nenuspėjai. Tai gerai, laimėsim vis tiek. Gerai, užmušo. Labas. Sveiki. Ko vardu? Tomaš. Tomaš, turime dar vieną Tomašą. Ar žaidi krepšinį? Porą kartų į metus žaidžiu. Porą kartų į metus. O šiaip kom užsiimi? Eilių kūrėjas padavėjas. Eilių kūrėjas? Taip. Rašai eilės? Dainas. Dainas. Okei, super. Taigi, Airidai, matai, kokį poetą išsirinkai į savo komandą. Gerai, užim savo vietą. Tomašai? Realiai norėčiau tokią iliuziją sužaisti, kad, pavyzdžiui, jeigu Jėzau statyk senelę, tai aš noriu, kad biški sumaištys įvyktų. Ir žiūrėsim, kas kam sieną statys, tai aš renkuosi numerį 3. Gerai, kandidatas numeris 3. Taip, su ilga. Davai, važiuojam. Parodyk savo sugebėjimus. Rodyk ilgasis. Opa! Labas. Sveikas. Kuo esi vardu? Tomas. Dar vienas Tomas. Jep. Ar žaidi krepšinį? Jo, mėgstu pažais, nėra, kad sektųsi labai, bet pabandau. Bet kaip dažnai žaidė? Vasarą intensyviai, žiemą niekart nežaidžiau, su žiemą prageriau tiesiog, o dabar grįžtam į sezoną. Ačiū už tavo nuoširdumą, užim savo vietą. Super. Taigi Airidas, mini Airidas keliauja pas Tomašą į komandą. Airidai? Aš vis dar manau, kad tu per daug žolės rūkai. O gal čia privalumas? Kodėl tu nurašai iš karto žolininkus? Nenurašau. Nenurašai, bet Gal ne krepšinio, jo. Ne. Tam, man būtų smagu tave pasimti, čia, nes tu loši gerai tikrai. Kandidatas numeris 6. Jo. Taip? Šitą. Gerai, kandidatas numeris 6. Parodyk savo sugebėjimus. Šiandien mes, jeigu įvyks religinis karas, mes jį pralošim. Sveikas. Sveikas. Kuo esi vardu? Augustin. Augustin, pasakyk, ar dažnai žaidži krepšinį? Paskutinį kartą gal mokyklos laikais. Tai reiškia prieš... 5 metai atgal. Prieš 5-6 metus šitas krepšininkas baigė nepradėtą savo krepšinio karjerą. Super, ačiū tau, užimk savo vietą. Kol kas Airidas turi 2 žaidėjus, kurie nežaidė krepšinio. Tomašai,
Tu turi vieną, kuris taip, žino, ką reiškia krepšinis. Taip, du. Prie mini Airido reikia kompanijos. Jo, rinkčiausi. Dar mažesnė Airido versija. Jo, bet nenoriu, kad biškai patys čia užsiparintume. Ir lyg su veidračiu lankstyčiau pirmin atgal, atrodo, dviese prieš 4 žaistum. Tai pasirenku žaidėją numeris. Taip, 1, 2, 4. Gerai, žaidėjas numeris 4. Parodyk savo sugebėjimus. Tai bus slaptas. Davai, tikiuosi, tu dedi iš viršaus. Va, Ronaldo. Opa! Tink. Gerai, labas. Labas. Ką esi vardu? Esu Liutauras, Jėgelė LT. Jėgelė LT. Klausyk, Liutaurai, ar tu žaidai krepšinį? Žaisdavau. Žaisdavai? Kaip dažnai? Aktyviai sportavau, tekę ir dalyvauti įvairiuose turnyruose. Dabar žaidimas kartą per metus. Pažiūrėsim, ar įgūdžiai nėra dingę. Nu, pažiūrėsim, ar turi dar parako. Ačiū tau, užim savo vietą. Liko 2 žaidėjai. Airidai, ką rinkėsi? Mažiausią savo versiją? Ar vis dėlto žmogų, kuris tau vis primena apie marihuanos vartojimą? Aš rinkuosi mažiausią savo versiją. Gerai. Mažiausia Airido versija. Parodyk savo sugebėjimus. Iš apačios tada. Ta prasme. Opapa. Gerai, įgūdžiai yra. Labas, kuo esi vardu? Andrius. Andriu, pasakyk, ar žaidai krepšinį? Mokyklos laikais šiek tiek žaisdavau, bet dabar vasarą kartais. Metus kartą 2. Metus kartą 2, bet kamuolį puikiai valdai. Raumenų atmintis greičiausiai. Supratau, nu tai šiandien tos raumenų atminties tau tikrai prireiks. Ačiū tau, užim savo vietą šalia savo kapitono. Na ir paskutinis. Taip sakant, mes dabar turėsime Yin-Yang, mažiausiai plaukuotą kapitoną su plaukočiausiu žaidėju. Gerai, kadangi aš tikiu, kad kada nors šitoje valstybėje vyks legalizavimas, o jis nelabai čia tiki tuom, tai renkuosi tave, nes neturiu pasirinkimo. Važiuojam. Kandidatė numeris 2, parodyk savo sugebėjimus. Iš vidurio. Tinka irgi, sakau. Labas. Labas. Kuo esi vardu? Simas. Simai, pasakyk, prašau, kada paskutinį kartą žaidėjai krepšinį? Nežinau, gal mokyklai kamuolį lėčiau. Lėtei, bet nežaidėjai. O mokyklą baigė kada? 2016. Gerą atmintį turi, gal tikrai taip ne per daugiausiai vartoji. Na, kaip čia pasakyti. Gerai, supratau. Nereikia tiek informacijos, užim savo vietą šalia kapitono. Taigi turime pilnai sukomplektuotas 2 komandas. Kapitonai, eikite susipažinti su savo žaidėjais, galite sugalvoti pavadinimus, šūkius, bet ką. O mes keliaujame į pirmąjį etapą. Komandos susidurs iššūkiuose, kuriuose kiekviena pergalė suteiks 1 tašką. Pirmoji komanda surinkusi 2 taškus laimės etapą ir gaus teisę ištraukti vieną iš beprotiškų kortų. Sumetam! Iššūkis nepriekaištinga gynyba. Besiginančios komandos žaidėjas turi saugoti kugelį stovintį rato centre. O puolanti komanda, perduodama kamuolį tarpusavyje, stengiasi jį numušti. Laimi komanda, kuri per minutę numuša kugelį daugiausiai kartų. 3, 2, 1, pradedam! Ai, laikas tiksi! Tiksi laikas! Vienas yra! Taip. Čia galima prisižiūrėti, kaip nereikia daryti. Nes kol kas laikas bėga, bet mes turime tik vieną kartą. Ajai! Tomašai, kažkaip Tailandė taip ne, nu labai blogai. Jis gali su ranka ar negali? Ne, negali. Rankų negali būti, tik tai kojom. Bet negali kelti, nuo žemės kojos. Ne. Opa! Viskas. 2 kartai yra. Laikas tiksi, taigi. Raudonųjų mėnesinių komanda važiuoja. Ar Tomašas ką tik išdavė komandos pavadinimą? Tai, kas jungia šiuos vaikinus, yra būtent šitą... Ojoj! Per plauką. Oi, nice. Oi!
Taip, 3 taškai. Laikas eina į pabaigą. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Baigiam! Oi, nu savo, koks žiaurus buvo. Sveikinu vaikinai. Airidai, su savo komanda užimk poziciją. Tomašai, ką jūs deleguojate iš savo komandos? Kas jaučia, kad gali, nes aš jaučiu, kad negaliu. Na, tu tai mes jau iš nuo pat pradžių matėm. Gerai, mes turim apie ką su tavim pakalbėti, tai tu neįsi. Gerai. Pališk, renkuosi. Gerai. Taigi Tomašo komanda 3 kartus numušė kugelį, tau reikia bent 1 kartu daugiau, reiškia 4 ir daugiau. Ką nusižiūrėjai, kaip nereikėtų daryti? Neišduosiu dabar. Jūs slapūgai, ta prasme. Būtų kvaila išduoti dabar, ką darysim. Kodėl? Turiu porą bairius galvojęs. Nu gerai, žiūrėsim. Žiūrėsim, ar bus efektyvus, ar tik juokingi bairiai. Kamuolys yra tavo. Tomašai, koks palinkėjimas bus Tomasui? Tomasui? Tomui. Tomasai, tiesiai į šitą vardų keitimo centrą, paukštelį virš aš ir važiuojam. Ten bus... Ir nekreip dėmesį į Dievo sūnų ir šiaip iliuziją. Bet gal pasakysi, kaip jam labiau apgint, kas buvo sunku puolant, gal tai padės. Aš nieko nepastebėjau, realiai. Mes čia, žinai, svarbu laimėk. Ką aš jam duosiu kažkokią motyvacinę kalbą? Mes suaugę vyrai, čia, Nu tai va, ir viskas. Jeigu esam suaugę vyrai, tai 3, 2, 1, pradedam! Taip. Davai, Tomai, laikykis. Davai, ir kamelį kažkur, jo, va čia yra tak. Mes tave palaikom, davai. Ne. Oi! Yra vienas. Palaukit. Oi, nutraukiau. 2. Tomai, davai. Aš matau, kad reikėjo nuskus galvą arba mane dėtų per daug, skiri dėmesį savo plaukam. Opa. O, ir tiesiai. Laikas bėga. Atsimink. 3 kartai, kol kas turime lygiasis. Tau bus geriau, jeigu tu galvosi, kad tavo odos spalva yra juoda. Jie labiau su krepšiniu ten susiję žmonės. Oi! The endas, katas, laikas eina. Ne, laikykis galą. Davai, laikykis. 4 ir liko 5, 4, 3, 2, 1, nulis! Jo, per batą, tu daug dėmesio skiriai plaukams. Ar tikrai buvo batas kaltas, nežinau, galėsit apsukti ir pasižiūrėti iš naujo, o mes keliaujame toliau į antrąjį etapą. Iššūkis – gėrio estafetė. Komandos nariai vienas po kito turi atlikti 2 užduotis. Pirmiausia užmesti žiedą, o tada pataikyti į krepšį. Greičiausiai tai padariusi komanda laimi iššūkį. Taigi, po pirmojo etapo 1-0 pirmauja Airido komanda. Tomašai, žinok, reikia pasitemti arba eiti vabank, nežinau, išsirauti visus plaukus, kurių tu neturi, tam, kad, bent turėti šansą. Nes tie, kas laimi 2 etapuose, taip sakant, ir trauks laukinę wild cardą. Ane? Pasiruošęs? Taip. Airidai, tu pasiruošęs? Jo. Gerai, komandos? Komandos? 3, 2, 1, pradedam! Ojoj! Opa, turim vieną. Taip, 1-0. Ne, tai jis dabar. Davai, tu. Tai paimk iš karto 2, baronkas. Davai, Tomai. 1-1. Ne, tai kodėl tu mėti, kol nepataikysi, Tomai, jop, tvojų mačių. Eik tu, davai. Užskaitom, davai, imk kamuolį. Turim. Taigi, 2-1. Davai, imk, mesk. Ne, dar neužskaitau, pastatom butelį. Taip, aišku, beveik. O, į tą nemėtik, nes kujovai priklijuotas, mėsk į kitus, beveik. Tas irgi... Davai. 2-1. Tu nori, kad man ir šik... Užskaitau! Rezultatas 2-2. Nu davai, prašau, man nuskus dar užpakalį, nu davai greičiau. Beveik. Ne, nėra. Beveik. Nėra. Jam tai užskaitė. Davai, aš tavim tikiu. Taip, 3-2. Nu dieve, tu man... Jūs kažkokią tai man šnipą davėte komandą. Davai, prašau. Aš jau pasiduodu. Davai, neškit tas pustuvą. O, yra. Davai.
Davai, kamuolys! Išmušk kamuolys! Davai! Žinai kaip, už legalizavimą. Blemba. Ja, 4-3. Pabaiga! Antrojo etapo pabaiga. Aš blokuoju jūs Rezultatas yra 2-0 ir Airido komanda laimėjo teisę traukti laukinę kortą. Sumetam! Gerai, taigi po komandos iššūkio etapo turime rezultatą 2-0 ir Airidas turi teisę traukti vieną iš laukinių kortų. Primenu, jos yra 5. Po kiekvieną kortą slepiasi tam tikras niuansas, su kuriuo reikės žaisti. Dar prieš traukiant aš kažkiek pamaišysiu, nes... Aš vis tiek atsimenu, kai norėjau traukti. A ne? Neįrodys. Bet toks gudrus žiūri. Nu gerai, naudokis tą savo trečiąją akim, kurią kortą rinkės. Šitą būsiu rinkęs. Šitą. Gerai, kaip manai? Bus tau į naudą ar ne? Manau, kad jau seka šiandien pilnai, tai... Auksinė minutė. Taigi, pirmąją minutę mūsų varžybo, Airidai, tavo komanda visus taškus mes po 2 ir 3 taškus vertės. Taip? O tu meti 2-1, kaip ir įprastai yra krepšinėje, 3-3. Taigi, kortelė yra ištraukta, komandos yra pasiruošusios, atėjo metas rungtynėms. Sumetam! Taigi įprastos taisyklės, žaidžiame 10 minučių arba laimi tą komandą, kuri pirmoji pasieks 11 taškų ribą. Vyrai, ar pasiruošę? Taigi 3, 2, 1, sumetam! Taigi pirmoji minutė, Airido komanda, jos taškai skaičiuojami po 3 ir 2. Tomašo komandai tikrai tai yra sunki ta minutė ir... Griebk už kiaušų. Taip, 2 taškai, 2-0, pirmauja Airido komanda. Ir turi išsimesti Tomašo komanda. Tomašas prieš Airidą, Airidas. Štai ir klaidos eina. Ar bus 3 taškai? Ne, bet... Oi, koks perdavimas. Ir... Čia jau jaučiasi ūgio skirtumas. 2-1. 2-1. O auksinės minutės te liko tik 15 sekundžių. Ir aišku, kamuolys yra Tomašo komandos rankose ir jau jie tikriausiai ir neleis komandai, taip sakant, išsiveržti. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oi, užskaitome, taip. Taigi rezultatas yra 4-1 ir 9 minutės iki pabaigos. Pirmauja Airido komanda. Oi, yra. Opa! 4-3. Kol kas vis dar pirmauja Airido komanda, bet matome, komandos bando savo laimę iš tolimų metimų distancijos. Sorry. Ai. Sorry. Va čia ir pasimatė, kad rankos krepšinį turi būti biškiai ilgesnės. Baudavo? Šiandien komandos bando laimę. Meta iš toli, nesiveržia po krepšių. Nežinau, kur tai nuves juos. Rezultatas 4-4 lygiosios, o laiko liko tik 7 minutės, mylėjai. Tomašas perima kamuolį, Airidas, toks labiau futbolas negu krepšinis. Kažkas lėtė. Perdavimas Tomašui. Oi, kaip gražiai pritruko tik tai taiklumą, bet Tomašas taiklus ir rezultatas 5-4, pirmauja raudonieji. Keitimas Airido komandoje. Nesimarkit, turbūt. Ojoj, tas poetas perima kamuolį. O, tu biškai atsikvėpo, jis vėl, aš nebegaliu. Ką vyrai, trūksta sveikatos? Tolimas metimas ir vėl užribė. 5-4, pirmauja Tomašo komanda. Perdavimas Tomašui, Tomašas visą laiką turi kaip opciją mesti iš toli, bet šį kartą renkasi prasiveržimą. Sorry. Ir... Oi. Ką pasakyti, oi? Štai ir pasidavė kapitonas. Atidavė duoklę Mesk savo žaidėjams ir... Oi, mėlėjai, kas taip meta? Perdavimas, klaida ant klaidos. Oi, bet šita klaida gali kainuoti tašką, bet ne, nekainavo. Siūlo jiems kažką, bet ar tie siūlymai yra naudingi, nežinau, nes kai taip
kreivai meti iš toli, tai joks komandos kapitono patarimas nepadės. Taip. Perdavimas po perdavimo ir vėl eilinis metimas iš toli, kuris yra nesėkmingas, prasiveržimas po krepšiu, bet Airidas tikrai parodo, kad čia ūgis ir smūgis turi reikšmę. Koks driplingas, koks prasiveržimas ir stogas. Jeigu kažkam mėlėjai prakiuro stogas, kvieskite Tomašą, jisai moka dengti. Airidas iš toli ir neparodė savo Klaipėdos mokyklos metimo. Nieko tokio. 3 minutės iki pabaigos, pirmauja Tomašo komandai ir įsiveržia. Rezultatas 6-4. Ne, pasipatok. Rezultatas 6-4. Prasipasavimas ir kažkaip jaučiu, kad reikia ruošti bananą. Tolimas metimas ir... Ai. Tomašo komandai reikia tik 5 taškų ir jie užbaigti šitas rungtynes. Airido komandai biški daugiau. Tomašas meta iš toli. Ir nėra. Ir, taip sakant, nepataiko. Dėl prasiveržimas. Airidas perima kamuolį! Jaučiasi, kad jisai kalba su savo žaidėjais, kad neturi jėgų. Kas matys, kad įtakoja ir jo taiklumą. Tolimas metimas. Ir perima Tomašo komanda. Veiksmažodžiai eina, bet tai padeda tik tai Tomašo komandai. 7-4. Mėlėjai, 7-6 ir minutė 10 iki pabaigos. Kieno? Ar tai bus vieno metimo rungtynės? Tomašas bando laimę ir... Ramiai. Taip, viskas yra dabar jau Airido komandos rankose. Arba pratęsimas, arba, taip sakant, auksinis metimas. 50 sekundžių iki pabaigos, mėlėjai. Intriga! Atsargiai, mėlėjai, laikas bėga. Airidas bando laimę iš toli ir nepataiko, bet Augustinas perima kamuolį. Airidas pasus. 7-7 ir 30 sekundžių iki pabaigos. Lygiai. Atrodo rungtynės, kurios galėjo jau baigtis. Įgavo vėl intrigą. Tomašo komanda turi kamuolį. Perdavimas Tomašui. Tomašas iš po krepšinio, bet nepataiko. Vėl atkovojo kamuolį metą ir vėl nepataiko. Mesk. Pasuoja. Taip. Ir mėlėjai 10 sekundžių iki pabaigos. Airidas perima kamuolį. Meta. Ai. 5, 4, 3, 2, 1. 0. 10 minučių pasibaigė, todėl komandos žaidžia iki tol, kol kažkas įmes. Tie, kas įmeta, tie ir laimi. Dabar Tomašas toks raudonas, kad nesuprasi, ar įdegęs, ar... Airidas iš po krepšio, Augustinas meta, nepataiko! Taip, mėlėjai, taip! Po 2 savaičių matysime Tomašą su Garbanu. Ir štai auksinį kamuolį įmeta Airido komanda ir mėlėjai. Ir laimi Airidas! Ne, Tomašai, tu nelaimėjai. Ne, tu pralaimėjai, todėl mes laukiame po 2 savaičių tavo nuotraukos su ilgom kasom, garbanom ir, aišku, plikė per vidurį. Jūs nežinot, kur aš gyvenu, tai nesuras. Žinok, mes tave surasim, nes taip sakė. Aš neturiu namų, tai niekas manęs nesuras. Bet mes, žinok, tylėsim ir kai girdėsim, reiškia kažkur Tomašas. Reiškia kažkur kavos aparatas. Taip. Airidai, sveikinu ir sveikinu visą komandą, kuri laimėjo šiandienos mūsų Sumetam. Taigi tai buvo dar viena Sumetam laida. Sekite 3 korpuso YouTube kanalą, kad nepraleisti laidų. Spauskite like, dislike ir aišku komentuokite. O jeigu norite sudalyvauti, parašykite mums asmeninę žinutę. O kol kas aš sakau ate.